Labas. Sako, yra geriau sėdėti ant kamulio, bet ar žinojai, kad ant kamulio reikėtų sėdėti nu maksimum trečdalį laiko, nes kad sėdimasis kaulas gautų atramos? Va, o jeigu noris ne tik tai save tiesintojo ir patogumo, tai va, parduodu Sofytę, kuri yra myliu save pokalbių laidos nuolatinė dalyvė, bet dabar, kadangi atsirado foteliukai, norėčiau atlaisinti vietą tokiam sąmoningam daiktui į mūsų čiužinių studiją, kad galėčiau žmonės ant tokio išmanesnio daikto paguldyti. Tai va, 1,40 m ant 90 gylio, tai jeigu žinai, kam reikėtų tokios sofos arba kam galėtų pravers, būtinai pasidalink šito video. Aš norėčiau tik tais 200 eurų už šitą daiktą, visiškai odinė, juodo alksnio gamybos ir jinai turi tokį vieną efektą, to jau parodysiu. Tai va, taip pat eini ir jinai turi puf. Tai va, jeigu nori puf efekto, tai va, šitą sofą kaip tik tau. Su jie yra vienas niuansas, kad bent jau laiduose apie 2 valandas žmonės galėdavo išsėdėti, būdavo, kad šiek tiek muisydavosi. Mano rekomendacija atsisėdus, kad ne tik ant sofos šitos ar bet ko, kiek įmanoma giliau įdubint sėdmenį į atramą ir tada atsilošt, kad nugaros linkis būtų išformuotas. Na, aš kaip miego ambasadorius negaliu nepasidalinti informaciją. Ir kuo mažiau laikyti rankas ant padėkų. Na, tu turėk tokių, vat, kaip čia, nežinau, porankių. Vat ir jinai tokia visa faina. Dar fainas dalykas, kad jinai iš anos pusės irgi yra graži, tai jeigu jinai stovės ne prie sienos, o kažkur erdvėj, ne prie sienos, tai reiškia, jinai irgi turės visą estetiškai. Jinai nėra nudaužyta, buvo prižiūrėta, stovėjo studijoje, kars nuo karto klientai atsisėsdavo ir virš 100 mylių save pokalbių laidų. Beje, čia ant jos ir Kybartenė, ir Žydrūnas Savickas, o čia samas pasėdėjo, galim vadinti jau sąmoningą sofą. Tai vat, 200 eurų. Fainas 1,40 m pločio daiktas, vat atrodo vat šitaip, vat įvairiais kampais galiu vat parodyti. Tad visa odinė, graži, faina. Nu ką, noris puf, prašom, puf, 200 eurų, metras kem, ant 2. Iki.